Kai treneri 3-0 laimėta serija, kokios mintis po šios dienos rungtynių, po trijų kelnių tik vienas taškas skiria komandas ir atrodė, kad gali būti sunkoka, bet ketvirtam panašu susitvarkyti gan ramiai. Taip, jeigu lėčiant šitas rungtynės, tai netenkina trečias kelnys, kuriame varžovai įmetė 26 taškus. Šiaip džiaugiuosi, kad 3 kelnius tikrai pavyko kontroliuoti situaciją. Norėjusi gal anksčiau tą persvarą sudaryti, bet Vytautas tikrai žaidė gerai ir neparankė ir buvo nelengva. Pati serija laimėta 3-0, kas iš pažiūros atrodytų, kad gal buvo lengva, bet kas matė rungtynės, turbūt pritartumėt, kad sunki serija buvo. Sunki, ketvirtfinalis yra ketvirtfinalis, nesitikėjom super lengvų rungtynių, bet kaip sakant, dabar viskas yra tai jau praeitis, degas skaičiai 3-0, džiaugiamės ir žiūrim į priekį. Kaip vertinumėt savo komandos formą žengiant į pusfinalį, kur laukia Lietuvos rytas paskutiniu metu, rodantis labai, labai gerą žaidimą? Na, pirmas rungtynės, kaip ir visi matėt, buvo prastesnės, po to toks vaizdas, kad mūsų forma gerėja ir tikiuosi, kad per tą savaitę mes ir toliau gerinsim savo žaidimą. Tas paskutinis reguliariojo sezono mačas su Vilniečiais, kuris skaudžiai labai pralaimėjo sostinėje, kažkaip užves, galbūt kaip papildomą motivaciją suveik žaidėjom prieš seriją? Galbūt, bet play-offai yra play-offai, ten viskas prasideda iš naujo. Be abejo, turėdami tas rungtynės ir tos rungtynės ir bus atsparos taškas ruošiantis pusfinalį. Visose rungtynėse ženkliai laimėjot kovo dėl atšokusių kamuolių, kas tai lėmė? Na, nežinau, ar tai, kad šiek tiek pradėjom daugiau per treniruotės akcentuoti, ar šitos dalykus, ar rungtynių svarba, bet tikrai džiaugiuosi, kad tikiuosi, kad ir toliau taip rinksim kamuolius. Norėčiau pasveikinti dar aš. Norėčiau pasveikinti savo mamą ateinančios pamatinos progą ir visos mamas.